Sveiki gyvi, laida Ginčas. Jūsų dėmesiu, Donatas Urbonas, Kestas Rimkus ir Rytis Višniauskas. Mes diskutuojame apie krepšinę ypatingą savaitę. Laukia mūsų vyrai Kauno Žalgiris. Yra 8 vietoje Eurolygoje ir prieš paskutinį turą laukia išvyka į Madridą, rungtynė su Realu. Ar kokios Žalgirio galimybės išsilaikyti 8 ir pagriebti tą paskutinį kelialapį į atkrintamąsias varžybas? Kalbame apie tai. Rytį gal turi iš karto kažkokią nuomonę? Mano nuomonė nepasikeitė nuo praeito karto, kai kalbėjom prieš rungtynės Graikijoje. Nežinau tų visų matematinių variantų, kiek, ko ir kur reikėtų. Žinau, kad reikia laimėti. Yra kažkoks ten ar ne vienas variantas, kai net ir pralaimėję galėtų iššokti, tai čia gal šitą pristatysime žiūrovams, bet... Jo, galiu iškart pasakyti. Iškart, prašau. Reikia tada, kad ir Olimpija, ir Olimpijakosas, ir Makabija pralaimėtų pasunės rungtynės. Ir Žalgiris tada gali patekti net ir pralaimėjęs, ir ta teorinė galimybė procentaliai pasvėrus yra 5,6%. Aš gal nemažinčiau ją, nes aš netikiu, kad Olimpijakos namie dar kartą pralaimėtų ir šiuo atveju Darušafakai. Tai gal padėkime į šalį šitą scenarijų, ar ne, galvokime apie tai, kad Žalgiriui reikia laimėti šitas rungtynės, kad tai yra dar vienas finalas. Ir tos aplinkybės... Gerai, jeigu tu rytį per daug neskaičiuoji, tai... Aha. Realas Žalgiris, va taip, čia vat. Taip, aš prie to ir norėjau judėti. Tai aplinkybės žaisti su Madrido Realu šiuo metu yra tinkamiausios, kiek jos gali būti tinkamos prieš tokią galingą komandą. Nes šiaip žinom, kad na, Realas ir visos tos greitos Ispanijos bėgančios komandos Žalgiriui nėra parankios ir žalgiriečiai net ir kokybiškai žaisdami joms dažniausiai nusileidžia. Dabar Realas žino savo trečią vietą, nežino dar savo varžovo be abejo, varžovas presis teoriškai gali būti net ir Kauno Žalgiris. Taip. Tai yra tokių klausimų, ką jie atsineš iš šitas rungtynės, kokią motivaciją atsineš ir kokia sudėtimi jas ateis. Tarkim, su Atėnų Panathinaikos, su Atėnuose jie žaidė visą sudėtim ir nuo antro kėlinio, kai pirmam dar miegojo, žaidė gerai, ištraukė pergalę to beprotiškų Rūdžio metimų, o Vitorijui žaidė nepilna sudėtim ir tokie pakankamai atsipūti ir mažai motyvuoti, man jie atrodė. Stebėjau, kadangi už Žalgirį laukia tas Realas ir jų vakarykštės rungtynės Ispanijoje Tenerifėje. Dar kartą galima buvo įstikinti, kokia tai yra komanda su potencialu per 2-3 minučių atkarpą laimėti bet kokias rungtynės. Manau, kad net jei Realas ir išeitų be kai kurių savo lyderių, vis tiek tai yra labai stiprus varžovas. Ta prasme, tokie žaidėjai kaip Klemenas Prepeličius ar Ogninas Kuzmičius, kurie yra Realo rezervas, manau, nemažai dalyje Eurolygos komandų būtų pirmais smuikais griežiantis žaidėjai. Tai daug ką pasako apie jų sudėties gylį ir pasirinkimus, kuriuos turi Pablo Laso. Vis tiek aš galvoju, tokia profesionali organizacija, komanda neleis savo namų arenoje pro pirštus pažiūrėti rungtynės, jie, manau, žais rimtai ir tiesiog reikia ieškoti, kur Žalgiris gali būti pavojingas Realui ir ką Žalgiris gali prieš pastatyti, nes aš galvoju, tokio krepšinio, kurį rodė Žalgiris Tel Avive ir Pirėjuje, neužteks norint laimėti Madride. Aš manau, kad reikia dar atsižvelgti kitas irgi svarbias aplinkybės, vėlgi žiūrim tų faktorių, kurie leistų tikėtis, kad Realas nebus toks nusiteikęs rungtynėms su Žalgiriu, taip kaip tarkim buvo nusiteikęs pirmajame Eurolygos raunde, kur niekas nebuvo žinoma. Kas beje gerai, Realas nelabai gali rinktis varžovų, per daug yra kintamų ir priklausomybių nuo kitų priešininkų, taip kad nėra galimybės jokiems taktiniam žaidimams. Jiems gal ir nereikia rinktis galų galę. Žinok, visai būna kestai. Manau, tas pats Žalgiris jiems iš esmės būtų parankus varžovas, nes kiek tenka atsiminti dvikovų su Žalgiriu. Ir Real, tai dauguma tų dvikovų buvo beveik beviltiško žalgiriečiams, beros tik Madride pernai Žalgiris pakankamai neblogai priešinosi, bet kaip Rytis sakė, tas ispaniškas krepšinis nesvarbu, ar tai Realas ar Baskonė yra labai neparankus Kauno Žalgirio komandai. Kitas svarbus faktorius, Realas šeštadienį žaidžia ACB rungtynės Gran Canarijoje, laukia dar viena tolima kelionė, laukia rungtynės su žaidimą pagerinusią Pedro Martinezo komandą. Ir galima tikėtis galbūt, kad Realas prioritizuos ACB čempionatą, kur galbūt dar yra vilčių pagauti Barceloną, juolab žinant, kad rungtynės Eurolygoje jiems nebeturi jokios reikšmės. Realui tie 40 tūkstančių už pergalę nėra pinigai, kokie galbūt būtų svarbus kitai komandai. Taip kad vėlgi yra tų galimybių tikėtis, kad mes pamatysim ne aukščiausio lygio Realo komandą. Man jau su Baskonė, kaip Rytis minėjo, jų žaidimo intensyvumas, atsinešimas rungtynės paliko labai daug klaustų, kur akivaizdu, kad Realas buvo mintimis rungtynėse su Barsa. Su Pao, taip,
Gal jie buvo geresni, bet nežinau, man atrodo, kad Realas žaidęs tą aukštesnę pavarą ketvirtajame kelinėje būtų irgi užtikrinčiau nunešęs Panathinaikosą, negu tas lemiamas ir netikėtas Rudy Fernandeso metimas, kuris beje, mano akimis buvo visiškai pelnytas, nes Panathinaikosas pats prisileido prie to, kad taip. Pralaimėtų rungtynes, nes na, nepagarba tai turėtų į persvarą ir jie nusipelnė tą Rudy Fernandeso metimo. Taip kad Realas dabar tikrai neblizga, o Žalgiris yra ant bangos, aišku, jam reikia gerinti žaidimą ir ypač tokie klubai kaip Realas gali nubausti už tas gynybinio plano nesilaikymą, už tam tikras kliurkas polimenės. Realas ta komanda, kuri labai gerai baudžia ir su tuo greituoju žaidimu gali nunešti Žalgirį, bet aš manau, kad tų šansų yra galbūt daugiau negu skaičiuojama procentaliai. Ten procentaliai buvo skaičiuota gal, kad Žalgiris pateks 4,23%, nes Žalgiris reikia, kad ir laimėtų prieš Realą ir kad susiklostyti tam tikri kiti rezultatai. Tai kad manau, kad Žalgiris pirmą kartą istorijoje, Eurolygos istorijoje, modernios bent jau Eurolygos istorijoje, turi neblogą šansą laimėti Madride. Aš gal paprieštarausiu Donatui, vis tik laida ginčas, tai pasiginčykim truputėlį. Dėl to Realo neaukščiausia pavara žaidimo Atėnuose, pats komentavau tas rungtynės, tai mano akimis jie tiesiog prametė daug laisvų metimų, bet jie žaidė nuo antro kėlinio, kai pirmam gavo smūgį, savo aukštam lygyje susikoncentravę, jie kūrėsi tas situacijas ir gynėsi, bet jie tiesiog nepataikė daugybės laisvų metimų, kas natūralu veikia rezultatą. Aš tiesiog manau, kad aukštesnio lygio krepšinį rodžiusi komanda būtų nubaudusi Realui ir Panathinaikosas tiesiog pats pralaimėjo. Pabaiga tai be jokios abejonės, pabaigoje ten Panathinaikosas pats nusivedė viską iki to paskutinio metimo, dėl šito aš tai sutinku, bet tiesiog dėl paties Realo, mano akimis, jie išmetė 30 gal 5 tritaškius ir didžioji dalis buvo laisvi, kur tiesiog pavo pasisekė, kad neįmetė tokie žmonės kaip Jūlas, kaip Tomkinsas, kuriuos mes dažniau matome pataikančius, ar ne? Gal mes per daug nukrypome į tas praeito savaitės. Tai aš norėjau pasiginčyti tiesiog truputį. Gavai šansą. Ne, manau, kad tos rungtynės irgi svarbios tam bendram. Žiūrėt, koks yra Realas ir taip, koks yra požiūris. Taip, parodo, kad Realas ko gero žaistas paskutinės rungtynės su Žalgiriu, nepaisant to, kad Realui tai nieko nebepakeis, kita vertus, nepamirškime, kad yra daug sudėdamųjų dalių. Realas yra viena jo nusiteikimas, antras yra Kauno Žalgiris, kokį jis žaidimą parodys Madride, ir trečias visos kitos aplinkybės, kurių yra begalės. Net ir dabar, prieš paskutinę savaitę, beros 34 variantai egzistuoja. Dauguma jų yra palankų Žalgiriui tuo atveju, jeigu paskutiniame ture pralaimėtų Atėnų Panathinaikos. Taip, beveik neįmanomas. Beveik neįmanomas, nes jis Būdušnos žaidė namuose. Jeigu pirmiausia Būdušnos po dviejų kelinių, tai man atrodo su lagaminėliu pas juos įsibraus Panathinaikos savininkas į rūbinę ir sakys, vyručiai, mums labiau reikia šitas pergalės ir viskas. Ar su lagaminu, ar ne, bet tikriausiai galime pabandyti priskaičiuoti iš karto Panathinaikos šitą pergalę. Turbūt, kad taip. Ir Olimpiakos abejas su Darušofaka. Taip, ir Olimpiakos žaidžia taip su Darušofaka namuose. Manykime, kad Graikijos komandos laimi. Įvykdys formalumą. Tai, ką jie turi padaryti. Ir kas blogai, jeigu mes skaičiuotume racionaliai ir ne pagal tai, kad turėtų laimėti aukštesnį vietoje esančią komandą, tuo atveju Žalgiris, mano skaičiavimais, lieka 9, jeigu pralaimi Realui. Jeigu Žalgiris laimi prieš Realą, ne? Ir tada vėlgi ir laimi kiti favoritai. Tuomet Žalgiris atsiduria 8. Čia yra realus geras kelias, kur favoritai... Čia reikia Milano pralaimėjimo, ar ne? Stambulė. Taip. Ir čia vat, labiausiai ko geros slidžios rungtynės yra Stambulė, kur vyksta Anadolu FS žaidžia su Milano Olimpija. Mums labai reikėtų, kad Olimpija pralaimėtų tą mačą. Žodžiu, Micičiaus pagalbos reikia. Ir Motumo, ir Andersono, visų savų. Ir gal Mindaugo Kuzminsko iš dalies, kad jisai nepataikytų, ar ne. Bet iš tikrųjų, jeigu Milanas laimė, tada šansai, kad Žalgiris bus 9, yra pakankamai realūs. Aišku, yra papildomų visokių detalių, net jeigu ir Milanas laimė, ir Žalgiris laimė. Paslaugą mums gali sudaryti vėlgi kiti varžovai. Galbūt Baskonijos pergalė būtų naudinga, ji tada pakiltų dar aukščiau ir iškristų iš tos mėsmalės, kurioje dalyvautų Žalgiris. Taip pat Makabi pergalė. Makabi žais Stambulio prieš Fenerbahčę. Na, tikėtis žydų sėkmės turbūt sunkiai tikėtina, bet jeigu taip įvyktų, tai vėlgi Makabi prisidėtų į tą sangrūdą komandų, prieš kurią Žalgiris turi pranašumą ir Žalgiris įgytų iš karto papildomų svertų patekti toliau. Taip kad tie šansai tokie jie yra, bet jeigu atsiremti ir racionalią matematiką, jų yra mažiau, man atrodo, vis dėlto Žalgiriui.
Man tai yra, kaip sakiau, tiesiog reikia laimėti prieš tą Realą, o toliau jau kaip sukris, taip sukris, Žalgiris žaidžia ketvirtadienį. Iš tų visų paminėtų mačų, kai kurie irgi ketvirtadienį, bet kai kurie ir penktadienį. Tai turbūt ketvirtadienį vakare, ne Žalgirio pergalės atveju, mes dar gal ir ne viską žinotume. Aš galvoju, kad... žiūrint, kaip sužais Milanas, ar ne? Šiaip kertiniai mačai vyks ketvirtadienį, jie vyks valandą, prasidės anksčiau ir kai kurie pusvalandžio tai Anadolu su prieš... Milanu, ten tas turkiškas laikas, man atrodo, būna 19.30, kartais 7 mūsų laikų, tai visai tinkam. Iš tikrųjų, stebėdami Žalgirio rungtynę su Realu, mes galėsime sekti kitus rezultatus ir Žalgirio bus jau vėlyvą. Paveikslas truputį. Sutikimas, kad berods pernai, kai Žalgiris pateko į ketvirtfinalį, man atrodo, būtent irgi rungtynių metu su Madridu. Taip, sužinojo. Žinutės, o Žalgiris metu... pralaiminėjo. Bet... Taip, Žalgiris ir pralaiminėjo, bet vis tiek jau tada... Jau man atrodo, aišku... Atėnuose kažkas ten teigiamai ar kažkur klostėsi. Gali būti, bet tikrai rungtynių metu ketvirtam kelinį gal, buvo, kai Žalgiris sužinojo, kad patenka ketvirtfinalį, tai žiūrėk, tikėk, mes gal ir čia. Aš dar tokią vieną mintį norėjau mestelėt, grįžtant prie pačių rungtynių Madride ir prisimenant, kaip Žalgiris laimėjo Tel Avive ir Graikijoje. Minus 13 atžaidė du kartus Tel Avive, minus 12 atžaidė trečiam kelny priejui. Realą paleisti per minus 12, bet kurio rungtynių stadijoje, man atrodo, per didelė prabanga. Tai yra rungtynės, kuriuose jau Žalgiriui, manau, reikės išvengti tokių duobių ir pasistengti tiesesnę liniją, laikytis arti varžovų. Jeigu jau taip viskas būtų puiku, galbūt bent jau kažkokią persvarą laikyti, nes, nu... Realas yra įspūdinga komanda, kad ir kokia sudėtimi jie žaistų, ypač namie, kai jie pagauna savo tą uraganinį tempą, jeigu jie pabėgo nuo tavęs dviženklių skirtumų, dažniausiai tai gali būti rungtynių pabaiga, kad ir antram kėliny. Tai čia mano tokia mintis, praplečiant, ką anksčiau pasakiau, kad neužteks to, ką padarė, ką žaidė su Olympiakosu, nori nugalėti Realą. Bet kuriuo atveju per tą pergalių seriją, per kurią dabar keliauja Žalgiris, 5 pergalės, jis dar niekart nežaidė su tokiu varžovu kaip Realas, ar ne? Reikia pripažinti, kad visi tie net ir nugalėti geri klubai arba buvo antroje aštuntuko dalyje, arba kaip jie buvo motyvuoti, labai tarp, daug problemų. Jie buvo motyvuoti, bet netokie galingi kaip Realas. Ir tai gal iš tikrųjų vėlgi bus labai geras patikrinimas Kauno Žalgiriui, nes ir tie pirmieji vykti varžovai buvo turnyro lentelės dugne, Makabis, pripažinkim, irgi antro aštuntuko komanda, Olympiakos su Spanulio traumom, su visais tais vidiniais skandalais, kurie tikrai turi didelės įtakos. Tai iš esmės Realas sutinkam irgi vėlgi reikia pripažinti prie neblogų aplinkybių, yra daug aplinkybių, kurios leidžia tikėtis, kad Realas bus ne tas aukščiausių lygio oponentas, bet kaip Rytis minėjo, net ir su Prepeličiais, net ir su Kuzmičiais, tai yra labai gero lygio varžovas. Ir dar papildysiu, kad ko gero laukti skambučių iš kitų arenų yra beprasmiška, nes visų pirma, vėlgi Žalgiriui reikia būtinai pačiam laimėti, kad visi palankų scenarijai išsipildytų. Nes tas plyšys, kad Žalgiris patektų į ketvirtfinalį pralaimės Madride yra toks siauras ir toks mažai tikėtinas. Taip gali įvykti, bet jau turi viskas iš tikrųjų labai jau gerai sulipti. Olympiakos turėtų pralaimėti Darušafa kaip pavyzdžiui. Mes žinom Šarą, žinom jo požiūrį. Manau, kad Šaro galvoje sukasi tik viena. Kaip nugalėti Realą. Ir mažų mažiausiai jis, manau, galvojo apie tai, kas ten kur turėtų ir galėtų laimėti. Aš esu įsitikinęs. Žinodamas, koks treneris ir profesionalas yra Šarūnas Jasikevičius, kad jis nesiblaško ir yra tik vienas aiškus prioritetas. Svarbiausia, kad ir žaidėjai nesiblaško, kiek tenka su jais kalbėti, tai tu natūraliai matai, kad jie tikrai nesigaudo turnyro lentelį, net nelabai žinodami, kas dar su kuo žaidžia. Svarbiausia, kad jie patikėjo prieš porungtinių berods Barcelonoje, kai Žalgiris pralaimėjo, nors demonstravo lygi ir sąlyginai neblogą žaidimą. Susidarė toks įspūdis rūbinėje, kad na, žaidėjai jau buvo susitaikę iš viso, kad nebepateks atkrintamąsias varžybas, buvo jau tok, emociškai paleidę ketvirtfinalio traukinį, nes tai galima buvo pamatyti iš kažkokių pokštų po pralaimėtų rungtynių, kas buvo labai neįprasta, iš kažkokios kitokios kūno kalbos, kur maždaug gerai mes jau viską padarėm, ką padarysi, būna tų pralaimėjimų, ne kasmet pateks atkrintamąsias. Dabar mes matome vėl savimi pasitikinti Kauno Žalgirį, mes matome tą charakterį, kurį vis dėlto irgi, net ir pralaimint minus 12, reikia pademonstruoti ir tos ištrauktos rungtynės Tel Avive, ištrauktos rungtynės priejoje daug ką pasako apie komandos vidinę stiprybę ir kas paliko labiausiai įspūdį, kad net ir tas daužamas pralaimintis Žalgiris priejoje, tarkim, jis buvo labai emociškai stiprus, teko įdomiau pažiūrėti į atsarginių suolą, tai visi atsarginiai žaidėjai, Paulius Motiūnas, Mindaugas Pedras irgi šokinėjo, palaikė komandą. Aš sakyčiau, Uleckas su Jakubaičiu labiausiai palaikė, kiek, buvo labai kiek per ekraną bent jau matėsi. Toks mūsų moksleivis Žalgirio vaikus ir vėlgi suolas kartais atrodo kaip smulkmena,
Sakau, galėjo ten būti, toks jausmas, kad ten buvo galimai buvojusiai. Ultras, ar ne? Visi buvo užkimę, aš sakau, nežinau, čia prie iš tikrųjų buvo šalta tą vakarą ir skersvėjai spūti ir galvoju, gal jūs rimtai peršalot. Ne, jie peršalo, prarado balsą, nes rėkė ir iš tų emocijų. Šiaip suolas yra labai svarbus faktorius, jis labai daug pasako apie komandos emocinį foną, apie komandos rūbinę, nes yra, na, didžioji dalis komandų prie tokios situacijos, žinodami, kad tai lemiamas rungtynės, tiesiog tyli. Ir, pažiūrėkite Chimki suolą, jeigu ką. Ir labai pasyviai stebi rungtynės. Žalgiris atrodė, kad, na, jis netikėjo, kad jis gali pralaimėti ir jis parodė charakterį tą jautrį akimirką. Matėm, reikia pažiūrėti dar ir Olympiakos suolo. Kas būna, kai komanda neturi tos vidinės dvasios, matėm tik tais Briantą Weberį, kuris apsiverkė po tų rungtynių. Iš tikrųjų, žavu žiūrėti žmogų, kuris prieš mėnesį du maždaug atvyko į komandą. Prieš mėnesį du net nežinojo, kas yra Olympiakos. Kur ta Graikija? Ir taip aukojasi dėl komandos ir taip jautriai priima tos pralaimėjimus. Žalgiryje beveik visi tokie žmonės. Taip, taip. Ir kiek teko kalbėti su vienu Žalgirio žaidėju, jis irgi pažymėjo, kad žalgiriečiai turi tokį irgi paprotį kartu vakarieniauti, kartu kažkur tai pietauti, kas nebūna, nevyksta būtinai kitose komandose ir tai ko gero dar labiau suklijuoja komandą. Ir kas be ko pergalės irgi prie to prisideda, kad komanda dar labiau tie klijai tampa dar tvaresni, stipresni. Bet aš manau, kad jų labai reikės. Manau, kad būtent pralaimėjimuose pasimato, kas yra tikra komanda, o kas yra galbūt tiesiog geri žaidėjai. Tai Žalgiris išgyvenęs ilgą, sunkią, nemalonę pralaimėjimų seriją visos jos metu parodė, kad jie vis tik yra komanda ir ta chemija niekur nedingo, kai žaidė blogai, jinai tik dar stipresnė, kai žaidžia gerai. Ir dar įvilksiu į popierėlį galbūt tą frazę Donato, kai jis sakė, kad žaidėjai patys nelabai ten tą lentelę žino, tai aš jau nuo seno sakau, kad lentelę ir visus to šansus geriausiai žino sirgaliai ir žurnalistai. O krepšininkai ir treneriai dažniausiai nėra taip stipriai suskaičiavę. Aš tikiu, kad treneriai bus suskaičiavę visus matematinius variantus, bet jie tikrai nesakys to žaidėjams per rungtynės, nes nu, tai gali kainuoti labai daug, gali kiekviena mintis blaškyti, jie turi būti susitelkę į tai, kas vyksta aikštėje. Šiaip kas palieka įspūdį, kad Žalgiris turėjo milijoną progų susiskaldyti viduje po tos pralaimėjimų serijos, nes girdėjom visokiausių gandelių apie nu, Šaro, Ulanovo bendravimą ir visokius psichologinius žaidimus ir turbūt nemalonius žaidimus iš žaidėjo pusės, iš žaidėjų tiksliau. Girdėjome ir apie Mariaus Grigonio vidinius dalykus. Beje, Šaras pats pripažino po rungtynių priejų, kad su Brandonu Davisu kažkas tarp jų įvyko, kad Brandonas dabar, na, nebe taip galbūt priima trenerio kritiką. Kažkas tarp jų įvyko, iš tikrųjų, matosi tai ir iš šono, kad Brandonas šalčiau galbūt bendravė su Šarūnu Jasikevičiam ir Šaras pats tai pripažino po rungtynių su Olympiakosu, bet atrodo, kad, na, nežinau, ar ten kažkas yra tarp trenerio ir komandos, bet pati komanda viduje savęs yra labai stipri, labai vieninga ir tai padeda atlaikyti pačius stipriausius momentus. Gerai, ir rezumuojant mums pokalbį, jūs labiau matote stiklinę puspilnę ar pustuštę, kalbant apie Madridą ir Žalgirio galimybę patekti. Aš tiesiog, visi kalbam, kad tie procentai maži turi labai daug dalykų sukristi, bet taip kalbėjome ir prieš kelis tarus, bet žiūrėkim, dalykai dėliojasi ir na, tas neįmanomas, netikėtinas scenarijus artėja. Ir aš sakau, tiesiog matau dar per daug aplinkybių, kurios leidžia tikėtis gero rezultato, tai nežinau, aš dar tikiu stebuklais. Ai, aš esu mėgėjęs spėlioti rezultatus ir neslėpti savo spėjimų nuo žmonių. Esu degęs ir degsiu dar, gal tikiuosi ir dabar degsiu. Prieš priejų sakiau, kad Olympiakose nugalėsim. Dabar aš manau, kad Madride laimės Realas. Tiesiog. Kestai vainikuok dabar. Taip, mano, aš gal pridėsiu, kad stebuklais gal netikiu ir man atrodo, kad Žalgiris tai, ką jisai padarė, tai iš šalies gal atrodo kaip stebuklas, bet iš tikrųjų nėra, žinant, kad Žalgiris sugebėjo pasikeisti ir tai yra jų nuopelnas, jų gebėjimo, talento, įdirbio klausimas. Kita vertus, irgi vis dėlto labiau man ta stiklinė atrodo pustuštė, vien dėl to, kad laimėti prieš Realą yra sunku ir labai slidžios rungtynės, kuriuose Milano Olimpija, galvoju, gali įveikti Anadolu Efes ir suversti tas kortas. Kita vertus, intriga milžiniška, mes nedaug kas galėjom įsivaizduoti, kad tai bus prieš paskutinį turą, kad Žalgiris dar turės šansų kabintis į atkrintamąsias varžybas. Ačiū Kauno klubui, kad padovanojo mums šią galimybę skaičiuoti jau kelias savaitės ir laukti tų pergalių ir jas išvysti. Ir lauksime dar vienos Madride. Ačiū uždėmesi, tai buvo laida Ginčas.